Labas. Šiandien išėjau pasivaikščiot po savo rajoną. Set me free. Come on, little girl. All you got is let me free. Šiandien kitokia išvyka. Visiškai išėjau iš tikrųjų patikrint, kiek galima dar matyti saulės išėjus vakare po darbo. Tai realiai iš darbo grįžau 5, bet kol susiruošiu vis tiek išėję 20 po, tai dabar jau einu 30 minučių, tų kilometrų daug nenuėjau ir nenuėsiu, bet visai įdomu išbandyti ir pajusti tą malonumą, kada jau gali vaikščioti dieną, o ne naktį. Dar po darbo išnaudot grįžus tą vaiką. Bet jau čia taip labai norėjau pamatyti saulėlydį, bet antys sutrukdė, tikrai nebespėsiu nueiti iki saulėlydžio vienas. Na, žinosiu dabar, kada leidžias, tai ateisiu kitą dieną. Einam ten. Can't you see? Come on, little... Nenumaldomai tamsiai, bet tai kiek valandų yra. Po 6-5, bet dar šies. Fainai. Atveikai. Būdus tai yra ledukas. Bet nieko, visai faina. All the stars above you. All the stars are saying do, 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 do. Set me free. Come on, little girl. Set me free, oh yeah. Nu, saulės jau nebepamačiau, tikrai kaip nusileido. Bet tavo jau tikrai žinosiu, kada jinai leidžias, tai ateisiu kitą dieną. Bet visai gerai prasivaikščiau. Ir nu, vis tiek to laiką ribotai. Reiktų, kad dar ilgesnė būtų savo dieną. Got the skies, all the stars above you, all the stars are saying do, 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 set me free, come on little girl, all you gotta do is set me free. Galima į permėgų.